Jezu, vaikai, nu gal jau, jau užteks, nu. Ko ieškai? Vanilinio cukraus. Nu, labas rytas, vaikai. Dabar bus didysis picos gaminimas. Gerai. Pradės nuo tešlos, patys gamins tešlą. Čia visai skaitė rusiškai, čia ne rusiškai. Jo, rusiškai. Čia dėtis skaitė. Ir va, kaip reikės pagaminti. Atima 3 pizza. Vieną dėtį. Palaukit, tėtis sakė daryti tik tai vieną pizzą ant vienos kartos. Rokai, šitam kiek jūs gavot pizzų iš šitos tešlos praeitą kartą? Projekto kart vieną didelį padarėm per pusę, bet... A, nu tai ir šį kartą tą patį. O galima... Gerai. Šį kartą tą patį. Vieną didelį per pusę, bet kaip norėsit, jūs galėsit per pusę daryti arba tiesiog didelę. Gerai? Balžu įsidėlant. 240 ml vandens. Bandyk prisiminti. A, jie sėdėt kaklą. Tak, stop. Jie pomni. Žiūrėkit. Stop, nulis lietuvių kalbos. Nulis lietuvių kalbos. Sako, rankom, rankom, mačiūsim tešlą. Nu, ką, Zara? Zara šokia. Ručkami mišai, Rokas. Kada vada zakončiasi? Žinokit, praeitą kartą jie su tėčiu padarė. Nu, nerealiai skanė pizza, nerealiai. Jau šitas padas koks buvo skanus, šakė. Taip, tešlytė jau... Paruošta, čia ingredientai. Ką dar ruoši? Nežinau. Su saliami man tai labai labai patiko. Gal kas su daktarina susidėti su vandeniu? Nežinau, vien kas bandė, man patiko. E, ne? Gerai, tai tu tiesiog vat, iš galvos, ar ne, žiūri, ką galima... Ką galima įdėti, gerai. Oi, tik man padaryk tokią pačią, kaip tu turėjai prieš tai, gerai? Vat man gabaliuką, mažą, nu, kvadračiuką, gerai? Taip, kaip tu darėjai savo su saliamiu, be jokių ten keistų padažų. Gerai? Man, vat, iš visos picos, vat tokį kvadračiuką padaryk tokios kaip... Tai labai daug, mama, nu. Kad skaniai gautis. Skaniai gautis. Gerai. O žinot, ko jisai laukia? Jisai laukia, kad aš vimčiau jam ir meščiau šitą, ar ne? Atneši? Nu, atnešk. Nieko tu nelauki. Ką čia reikia daryti? Iškloti popierių. Ai, tai tau, manau, reikės atvirkščiai gal daryti. O kiek ta tešla turi išbūti? Nu, jau tikrai 15 minučių dabar. Supratau. Čia paruošta. Slime. Slime. Ką darai, sako slime. Знаете, я буду как... Свертушки, блин, по голове. Растягиваю. Гарай, тоже я добр коменты. Ладно, давай. Всегда поправлять сколько. Так, сосиджис. Майонеза. Майонеза. Надо. Нет, как папа. Стоп, папа. Могу я не... Все, погнали, второй слой. Это чтобы сыр хорошо прилип. А, блин! На мою колбаску майонез упал. Упал. И сейчас второй слой колбаски набросаем. Куда угодно. Мяу. И намажем ее. У нас пепперони получается. У меня. У меня тоже.
И давай мы следующий. Стопа пупа, это так вкусно. А чего норюще то спинца? Не галю. Жінотка, тепер довг відео, бо сьогодні суга мінімум. Nes tas, kas Rokui gaunasi, patiko, tai dabar jisai mums kas antrą dieną gamina namuose. O jūs šiaip gaminat, parašykit man. Ir ką gaminat? O kečių padėjat? Jo. Gerai, nu kągi. Dabar įkaitinam? Papapapa, aš jau įkaitinam. Įkaitinam orkaitę. Jezu, vaikai, nu gal jau užteks, nu. Rastak, tegra šiasai. Вы делаете, чтобы было вкусно, а не... Вкусно мы делаем. Дарикит, как будто сканаш, не говорю, мани усяли в тисто, что палькит нора. Старше мне неко не вальгил. Как мы стурим? А чирги. Да, лыка, судар, неко не вальгим. Ням-ням-ням-ням. У меня такая прикольная штука. Ну, посерьёзик, если сам, какой прикол ты сгивала. Тут рейкис гинана, рейкис гарей гинана, не? Вот вайкшто виртуве аплинк вайкус ир лауке, ком нукрис норс венас трупинюкас, ир исай иш карто висус трупинюкус сувалго. Ча мусу жинат кас балтас сюрблюкас. Курис виска-виска сусюрбе но гринду. А жрекит вайкей сусетварко виска. Как бы сейчас края сгорели. О-о-о-о. Так вот его поруште пицца. Блин, она сгорела. Чуть-чуть сгорела. Середина сгорела. А почему на 200 делали? Куда? Поделал. Давай. Пермался гуляй, как я еще тебе отвесил. Попьялся и рогался. Ну, жреки так вот гавался пицца. А не, и дабар пьялстом габалюкой и рогался. Жреки так наро. Жюри. Ну, кайп. Skanu, Zara, o tau Rokai? Ir man labai labai skanu. Labuka, šiandien mes gaminsime mylimiausią Roko varškės apkepą. Ir aš jums parodysiu, kaip jį reikia pasidaryti. Manau, kad galite labai lengvai patys pasigaminti. Rokai, keliaujam. Ką mums prireiks? Varškės, kilogramas varškės. 2 kiaušiniai, sviesto, vanilinio cukraus, grietinės, manų. Daugiau vanilinio cukraus. Daugiau vanilinio. Ja. Žinokit, jeigu labai daug pridedi vanilinio cukraus, tampa kartu. Nežinoji apie tai, tu nejauti kartumo dabar burnoj. Na, palauk, dar pavalgyk, pajausi. Ką, kaip varškytė, dedam. Kiaušinius. Dar neišmaišim tų vanilinius cukrus. Tikro cukrus. Trišaukštus. Rokui ant tiek patinka, kad aš darydavau jam po pusės kilogramą ir kiekvieną dieną jisai tą pusės kilogramą suvalgytų. Tai dabar aš paėmiau kilogramą. O jums patinka varškė su cukrum? Nerealiai. Išsileidom mes sviesto. Maždaug tiek. Taip, dabar leidom sviestą. Sakyk, sviestas tai nerealiai. O mes, žiūrėk. Kas čia? Kas čia kampė sėdi ir žiūri. Viską žiūri, ką mes darom. Nepraleidžia, reikis nepraleidžia. Nepraleidė tu mūsų. Tau viską reikia pamatyti. Murzius koks tu. O je, tu koks tu murzinas. Iš lauką palie. Ko ieškai? Vanilinio cukrus. Ajajaj. Nu, kaip mūsų sviestukas lydėsi. Gerai. Dabar mes pasiruošėm sodą. Trupučiuką sodą. Į grietinę ir nugesinsim kaip sodą. Čia kažkur geras. Geri du šaukštai bus grietinės. Nors šiaip aš dėčiau daugiau, bet nebeturiu daugiau grėtų. Jau mūsų išlydytą sviestą. Dar dalykis jūtų.
Tas sviestų kaslydas vaščiai nori. Išmaišyti, nes jisai darosi, žinot, per kiek laiko? Per 10 minučių. Per 10 minučių pasiruošė pačią tešlą ir iškepa per 40 minučių. Beje, šitas pyragas, varškės apkepas išsikepa per, pasidaro per 10 minučių ir išsikepa per 40 minučių. Uoga ir okas įnešas į mokyklą irgi. Ir į šitą masę mes dedam maždaug pusės stiklinės manų. Gal mažiau, gal daugiau, žiūrėkime pagal konsistenciją. Jei per mažai manų, jisai bus labai skystas, jei per daug manų, bus tiesiog šiek tiek kietesnis. Na ir dabar visą šitą lieką sudėti mums į skardą. Ir 40 minučių. Orkaitėj bus. Nu, šį kartą didelis gausis. Jau rytas ir aš tik dabar prisiminiau, kad jums reikia nufilmuoti, parodyti, kaip atrodo iškeptas pyragas. Va taip atrodo, mes jau vakar vakare suvalgėm tą galiuką, gabaliuką. Labai skanu, žinai. Nerealiai.